Sveiki, vargšai egzaminiukai. Jūsų paskutinė šios skyriaus nauja tema – realaus turinio uždaviniai. Jūsų vadovėlė 78 puslapėlis. Ir raudonai aš jums parašiau pavyzdėlį va tokių uždavinukų. Pavyzdėlis čia yra. Sąlygą, aišku, reiks nusirašyti į sąsiuvinius su visų sprendimu. Čia yra pavyzdėlis apie daržininką sąlygėlę ir tada kartu spręsim, nes į vieną puslapį netilps. O sąlygą reikia turėti, kad orientuotumėtės ir matytumėt prieš akis, kas vyksta. Taip, daržininkas nori aptverti 60 metrų ilgio tvorelės stačiakampio formos daržą. Aš jums padariau tokį mini piešinėlį. Kokio ilgio turi būti stačiakampio kraštinės, kad jo plotas būtų didžiausias? Tokie uždavinukai pradedami spręsti taip. Viena kažkuri kraštinėlė pasižymima X. Kartais būna duota užuomina, kartais pačiam reikia sugalvoti, kurią nori susižymėti X. Bet žiūrėkit, pas stačiakampį dvi kraštinėlės yra vienodos. Tai ir va šita kraštinytė bus irgi X, tokio pat ilgio. Vat blogiausia, kaip reikia suskaičiuoti va šitą va kraštinytę. Kas mums padės? Mums buvo pasakyta, kad tvorelės ilgis yra 60 metrų ilgio. Tai dabar sudėjus visas šitas 4 kraštines, turim gauti 60 metrų. Žiūrėkit, va šitie mėlyni klaustukai irgi yra vienodo ilgio. Kaip suskaičiuoti tą mėlyną kraštinę? Jos yra vienodos. Iš viso perimetras buvo 60. Mes, aišku, turim atmesti tas dvi kraštinytės, kurios yra po X, tai bus iš viso minus 2X. Ir tokių mėlynų klaustukinių, kiek buvo kraštinyčių? 2. Tai mes viską padalinam iš 2. Ir dabar dalinkim iš 2. 60 iš 2 – 30. Minus 2X iš 2 yra minus X. Tai va šitas kraštinytės yra po 30 minus X. Abi vienodas, va šita ir šita. Pirmą sunkų dalyką išsiaiškinom. Viena kraštinė X, kita 30 minus X. Skaitom toliau. Kokio ilgio turi būti kraštinės, kad plotas būtų didžiausias? Plotas būtų didžiausias. Kaip yra skaičiuojamas stačiakampio plotas? A kart B. Taip, A kart B. Dabar kiek yra pas mus A? Tarkim, yra X, o B yra kita kraštinėlė. 30 minus X. O, kaip gražu. Kaip dabar skaičiuot? Ar mes jau čia suskaičiavom? Gal nelabai? Turbūt reikia atskliausti. X kart 30 ir X kart X. Bus 30X minus X kvadratu. Va, atsiminkim šitą. Na, aišku, pas jūs sąsiuviny liks. Ir dabar, kad plotas būtų didžiausias. Ką didžiausias yra maksimumas. Mums reiks kažkaip suskaičiuoti maksimumo taškus. Aha, aš čia nelabai tilpsiu, aš imu kitą lapą. Tuoj pakeisiu lapą. Štai. Ir mūsų šita funkcija, tas plotas ir bus funkcija. Tai bus 30x minus x kvadratu. Bus funkcija, kurios mes ir išvestinės ieškosime ir viską.
Ir kalba ėjo apie maksimumus. Jūs tą patį jau turit. Pasirašė. Taip, kaip dabar ieškom tų maksimumų minimumų? Aišku, pirmiausia skaičiuojam išvestinę. 30 kart 1 bus. Oi, kart. Kart 1 minus 2 x laipsnyje 2 minus 1. Suskaičiuojam. 30 minus 2x. Toliau mes rašom stebuklingą sakinį. Funkcijos išvestinė keičia ženklus taškuose. Parašėt šitą sakinį, prisilyginam nuliui ir sprendžiam. Čia lygtytė paprastutė, su x-ais į vieną pusę, be x-ų į kitą. Gaunam tokį atsakymą. Prisikapstėm iki to maksimumo, kurio mums reikia? Ne, neprisikapstėm. Tai, ką dabar ten brėždavom? Atidėdavom 15. Kaip ten aiškindavomės, ar maksimumai, ar minimumai? Reikėdavo skaičiuoti pliusus ar minusus. Čia, tarkim, pasiimsiu 16. Čia dar tokius darydavom. O čia 14. Ir statydavomės į išvestinę. Kai įsistatysiu 16. 30 minus 2 kart 16. 30 minus 32 čia bus minusas. O 30 minus 2 kart 14 čia tikrai bus pliusas. Ir atsimena taisyklę, kai iš pliuso pereina į minusą, tai yra maksimumas, kažkada darė. Štai. Nu, tai ir rašo mūsų x maksimumo yra kiek? 15. Va. Šitą dalyką atsiminkim. Mūsų x maksimumo yra 15. Dabar jūs viską turite pas save, aš vėl turiu pakeisti lapą. Grįžtam į pirmą lapą ir žiūrėkim. Mes dabar nusistatėm, kad mūsų x maksimumas, aš va čia parašysiu, kad nepamirštume, yra 15. Skaitom, ko klausė. Kokio ilgio turi būti stačiakampio kraštinis, kad plotas būtų didžiausias? Aha, žiūrėkim, kraštinis. Mūsų tas x gerietis yra 15. Tai skaičiuojam. Tos kraštinės, kur po x, aišku, bus apie 15 ir skaičiuoti nereikia. O dabar po kiek bus šitos kraštinės? Čia bus 30 minus 15. Irgi bus 15. Tai dabar rašom atsakymą. Jūsų klausia, kokio ilgio turi būti stačiakampio kraštinės. Tai mes rašom, turi būti po 15, ko ten, metrų berods sąlygoje? Metrų. Po 15 metrų. Dabar kartais dar klausia, o koksgi turi būti plotas? Jeigu kartais klaustų ploto, jeigu šį kartą neklausia, bet jeigu klaustų ploto, tai dabar papildomai turėtume suskaičiuoti plotą. Va sudauginti, va šitas kraštinės. Arba dar kitas variantas 15 įsistatyti va čia. Kaip kam lengviau. Plotas būtų tas didžiausias, jeigu, bet šį kartą neklausė. Jeigu reikėtų maksimalaus ploto, S maksimumo, tai būtų 225. Štai, mėlyjeji. Jūs 600 kartų gal ir susistabdėt. Dabar dar reikia vieno uždavinėlio.
Štai jūsų klasės darbas. Kaip matot, vienintelis uždavinys. 321 iš 79 puslapio. Dabar, kodėl aš čia pribraižiau kažką? Čia jums duotas brėžinys, bet atkreipkite dėmesį, kad tą tvorelę tveriam tik iš 3 pusių. Va čia, kur yra raudona, čia yra siena, čia tvorelės nereiks. Tveriam tvorelę tik iš 3 pusių. Čia jums net parašyta 1 punktas, 2, 3, 4, 5, net sufleruoja. Ir plius pasidėkite pavyzdį. Ir spręskite iš dalies pagal jį, iš dalies pagal punktus. Kaip nors kapstykitės, mano mėly egzaminiukai. Pasirinkote egzaminą, vat jums, mėlieji, ir prasidės fainučiai uždavinukai. Kapstykite, siųskite sprendimus. Atsakymus gausite. Sėkmingo sprendimo.